Sveiki visi, kas klausosi. Nežiūrint į šaltą lietų, netgi sniegą, Lietuvoje dabar labai gražus ir geras laikas. Vyksta nacionalinė bibliotekų savaitė. Jos metu vyksta įvairiausi renginiai, projektai, akcijos. Pagal dabartinę realybę, tai vadinasi nauja realybė, naujos formos. O aš, norėdama prisidėti prie šios savaitės renginių, kviečiu knygą ateiti į visus namus. Aš jums garsiai paskaitysiu Dariaus Rekio, mūsų kraštiečio, rašytojo, poeto, mokslininko, mūsų Akmenės rajono savivaldybės švietimo, kultūros ir sporto skyriaus vedėjo knygos Kaip kukiai su gružiais kovojo tęsinį. Tegu knyga pati ateina į namus ir tegu tai tęsiasi ilgai, ilgai. Stok, kas eina? Netikėtai pasigirdo riksmas nuo tilto. Noris vos nepargriuvo iš baimės. Čia aš, Noris, išlemeno. Koks dar Noris, nesuprato balsas. Mes jokių norių nepažįstam. Ta pačia minutė iš tamsos iššoko du sargybiniai, su ilgomis ietimis ir šalmais iš riešutų kevalų, su antvedžiais nupintais iš smilgų. Tamsoje jie atrodė šiurpiai. Jori, čia tu? Nustebo vienas sargybinis ir pakėlė antvedį. Ko nemėgi, vėl pokštauji. Noris lengviau atsiduso. Kur čia tokią naktį miegosi, atsakė mėgindamas mėgdžioti drąsuolį Jori. Svajotojo dvasia mane šaukia. Prisišauks, oi prisišauks, nusijuokė kitas sargybinis. Juk puikiai žinai, kad šiuo metu pienės sėklas barsto, o tu naktimis be antvedžių vaikštai. Gerai, kad naktis rami, nėra vėjo, kitaip atlėktų prunkštės ir negyvai užkutentų. Būtų tau pamoka, kaip naktimis vienam šlaistytis, ha-ha-ha. Noris buvo girdėjęs apie išdykusias prunkštės, kurios naktimis išdaigas krečia. Tai bičių piemenaitės, gimstančios kartu su bičių motinėle. Kiekvienam avily gyvena po vieną prunkštę. Jos maitinosi saulės spinduliais, dienomis nematomus skraidydavo ant bičių ir jas ganydavo. O naktimis, kai kiaulpinių žiedai virsta pūkais, įsikibusios į pūkelį su sėkliuke, nešamos vėjo, keliaudavo po apylinkės ir pokštaudamos kutendavo kukius. Atrodė prunkštės kaip permatomos mažytės mergaitės, supintais į kasytės ilgai žalsvais plaukais. Mėlynųjų kukių pusėje prie upelio pienių augo mažai, todėl Noris dar niekada nebuvo sutikęs prunkštės. Be to, visas jo girdėtos istorijos apie prunkštės buvo linksmos. O ir kas tau mirs nuo kutenimo? Taip juk nebūna. Todėl drąsiai pasakė sargybinėms, prunkštės manęs nebaugina, mielai su viena kita pabendraučiau. Girdės Jūzi, prunkštės Jorio nebaugina, nusistebėjo vienas iš tilto sargybinių. Dar jaunas, dar spės išsigasti, nusišaipė kitas. Va, užkutensi šią naktį kokia prisėlinusi, pats atbėgs pas mus pagalbos prašyti. Jokaudami sargybiniai numojo ranka ir grįžo saugoti tilto, o Noris patraukė paupiu ieškoti ramybės, kad grįžęs galėtų užmigti. Taip jam bevaikštant eglėse pakrantę ir grožinti žvaigždėtą dangaus antklotę prisidengusių peliukų, netikėtai ausis pasiekė tylus pagalbos šauksmas. Gelbėkite, padėkite, kažkas šaukė upelėje prie nendrių. Noris paknopstom puolė ton pusėn. Įbridęs į vandenį iki kelių, įžiūrėjo mažytę būtybę, įsikibusi į nendrės stiebą, kad sovė jos nenuneštų. Turbūt tai ir yra prunkštė, dingtelėjo jam. Toje vietoje, kur buvo nelaimingoji, vanduo siekė kukių iki pilvo. Tad Noris drąsiai pabrido gilin ir abiem rankomis sučiupo jėgų beveik netekusią išdykelę. Parsinešęs į krantą, nepaleido iš rankų, kad mažylė priglūdusi jam prie kailiuko, apsiramintų ir išdžiūtų. Sustirusi prunkštė, pažvelgė į kukį, atsiduso ir nualpo. Išsigandęs Noris nešnės prunkštė, tekinas pasileido namo. Namie paguldė prunkštė netoli žvakės, kad greičiau sušiltų. Ir ko tie baltieji kukiai tai bijo šitų mažyčių padarėlių, stebėdamas įsvarstė Noris.
Staiga prunkštė sukrutėjo ir atmerkė akis. Kas man, kur aš, kas tu? Apibėrė kokį klausimais. Aš Noris, bet vadinuosi Joriu, o tu esi mano namuose, kurie iš tikro yra ne mano, atsakė Kukis. Bet tuoj susigėdo, kad kalba taip painiai ir pridūrė. Aš Kukis Noris, bet šiuo metu apsimetu kokiu Joriu, o Joris apsimeta manimi ir dabar yra kitapus upelio. Tai aš tave išgelbėjau ir parsinešiau, kad sušiltum. Ačiū, padėkojo prunkštė. Aš prisimenu, kad skraidžiau pasikinkiusi pienės pūką, bet užsižiopsojau į gražuolį mėnulį ir vėjo gūsis nunešė mane į upelį, nors vėjo lyg ir nebuvo. Jei ne tu, tikriausiai būčiau nuskendusi. Ačiū. Džiaugiuosi, kad nenuskendai. Tikrai džiaugiesi, nusistebėjo prunkštė, atsitraukdama nuo kaitrios žvakės liepsnos. Juk jūs kukiai mūsų nemėgstate. Aš pirmą kartą sutinku prunkštę, prisipažino Noris. Kiti kukiai pasakoja, kad jūs kutenate ir krečiate paukštus. Gal todėl jūsų ir nemėgsta? Smagus paukštai ir kutuliukai, kasgi čia blogo? Nežinau, manęs dar niekas nekuteno, patraukė pečiais Noris. Tikrai negali būti, nustebo išgelbėtojai. Šitą klaidą būtinai ištaisysiu, bet taip galiu tau atsilyginti, mano gelbėtojau. Ne, nereikia, aš tik norėjau pasakyti, kad polegintis kukis be prunkštį vikriai striktelėjo ant jo ir mažytėmis rankutėmis ėmė kutenti. Kukio kūnų nubėgo malonų šurpuliukai ir jis ėmė kikenti, net susiriesdamas. O prunkštė vis trikinėjo, tai šiandien, tai ten, kutenų Nori ir taip pat kikeno. Noris pamėgino jos atsikratyti, bet kutentojo buvo labai vikri. Taip jie grūmėsi, kol abu pavargo, ir sustojo atsikvėpti. Na kaip, ar labai baisu buvo? Gaudydama orą paklausė prunkštė. Vis dar kikendamas, Noris tik numojo ranką. Tikiuosi, labai neišgazdinau, paklausė kukio naujoji pažįstama. Aš Pilė, gimiau tik praėjusią vasarą, todėl dar daug ko nesuprantu. Malonu susipažinti, Pilė. O ką jūs prunkštės veikite, kai nekutenite kukių? Pasidomėjo Noris. Ganome bites. Noriai atsakė prunkštė. O kokius kutename tik iš draugiškumo? Juk tai taip smagu, argi ne? Gaila, kad anksčiau nepažinojau jokios prunkštės. Iš tiesų esat labai smagios. Mes daug dirbame, bet ir linksmintis mėgstame ne ką mažiau. O kur gyvenate? Gal palydėti tave iki namų? Oi, nereikia, polia gintis prunkštė. Mes mažytės, bet savarankiškos. Dieną dirbame, o naktimis poilsiaujame. Nes miego mums nereikia, juk miegame visą žiemą. Tarsi iki dėkui tau Nori. Dabar žinau, kur gyveni, tad mielai vėl aplankysiu. Kukis labai apsidžiaugė išgirdęs Pilės pažadą, bet tuoj vėl nuliūdo, nes prisiminė, kad netrukus teks grįžti pas saviškius į kitą upelio pusę. Kas tave neramina? Susirūpino prunkštė pamačiusi, kad Kukis nusiminė. Noris neištvėrė ir išklojo bičiuliai istoriją, į kurią įsivėlė. Jam buvo smagu, kad gali kam nors patikėti paslaptį. Pilė nuramino draugą, pažadėdama atlėkti į kitą upelio pusę ir ten jį aplankyti. Draugai atsisveikino jo pareičiais, kai Pilė reikėjo skubėti pas bites, o Noriu į avietyną rinkti uogų. Gal kada susitiksime ir dienos metu, atsisveikinamas paklausė Noris. Gali būti, tik dienos metu tu manęs nematysi, nes dienomis mes nematomus, atsakė Pilė ir ištirpo ryto spinduliuose. Noris išėjo žadinti Lazdžio, nes jau turėjo būti prinokusios pirmosios avietės. Baltieji kukiai sugyveno draugiškai ir maisto atsargą žiemai kaupdavo visi kartu. Grįžęs būtinai papasakosiu saviškiams tai, ką mačiau, eidamas pas Lazdį nutarė Joris. Ir įtikinsiu miestelio seniūną susitikti su baltaisiais kukiais. Pamatę, kokie panašus esame, mes nustosime pyktis ir nebeseksime vieni apie kitų šiurpių pramanų. Įdomu, ką pasakys Lazdis, kai sužinos tiesą. Dar pagalvojo, prieš pasibeldamas į Lazdžio namuko duris. Pala, o juk tai buvo Jorio idėja, prisimenė savo. Lazdis Jorio draugas, jis mūsų supras. Nugalėti baisuklį.
Nors mėlynųjų kukių gyvenvietėje jori visi laikė noriu, nenoromai baltajam kukiui vis sunkiau sekėsi nuslėpti karštą savo būdą ir norą visur kaišiuoti nosį. Tačiau gudročiui pavyko įtikinti bičiulius, neva pasikeitė įkritęs į upelį. Esa, tą akimirką jis supratęs, kad reikia smarkiau džiaugtis gyvenimu. Tačiau dienos šiapus upelio tekėjo gana nubodžiai ir vieną rytą jis nusprendė metas grįžti namo ir saviškiams papasakoti neįtikėtiną jam nutikusią istoriją. Taip bent šurmulio bus džiugavo jis. Gal sužinoja tiesą, kukiai net vėl pradėtų bendrauti ir sutaisytų tiltą per upelį. Tačiau kelionę namo teko atidėti, nes joris nelauktai išgirdo keistą naujieną. Geriausias mėlynojo kukio norio draugas, apvalainas ir tingus kukis būris, vieną rytą pasakė joriui. Ei, draugužiai, artėja baisuklio naktis, nepamiršai? Šią nakteisime į miestelio aikštę saugoti vieni kitų. Kaip gerai, kad po maudynių upelėje tu tapai drėsesnis. O kas tas baisuklis? Paklausė joris. Ei, neapsimes, kad nežinai, panosim sumurmėjo būris ir nukurnėjo ruoštis nakčiai. Žinia apie kažkokį baisuklį nedavė joriui ramybės ir jis nusprendė viską įsiaiškinti. Tačiau mėlynieji kukiai tik bėgiojo, kaip akis išdegė ir nesileido į kalbas. Nedrasuolis kampis tą dieną taip ir neišėjęs medžioti, nenorėjo apie baisuklį kalbėti. Tadien tarytum, kas pakeitė mėlynuosius kukius. Jie atrodė įsigandę ir sutrikę, daugelis nuo pat ryto triusė miestelio aikštėje, tvėrė ją medinę tvorą. Vieni smailino kuolus, kiti kasė juos į žemę, dar kiti krovė prie tvoros laužus, prie kurių praleis naktį. Netrukus tvoroje buvo įtaisyti vieninteliai vartai ir prie jų netgi dieną išstatyta sargyba. Mėlynieji kukiai dirbo tylėdami, o jų akise joris matė baimę. Viena kita kukė net ašarą braukė. Vienintelis mirtis laikėsi drąsiai ir lyg niekur nieko ruošėsi naktinę medžioklę. Jis buvo paskutinė jorio viltis. Ruošėsi medžioklę, bičiulį, priejas paklausė joris. Medžiotojas linktelėjo ir toliau galando ietės smaigalį. Nebijai baisuklio. Mirkis pakėlė galvą ir įdėmiai pažvelgė jorio į akis, paskui kreivai šyptelėjo. Aš jau 20 metų jį medžioju. Baisuklį? Na taip jį, tik jis vikrus, sugeba pasprukti iš visų mano spastų. O kodėl baisuklis toks baisus? Kamantinėjo joris. Kas tau nori, nustebo medžiotojas. Negėglėse vanduo proto išstovė, kad nepameni. Baik, nekvailio. Gal ir tapai drąsesnis, bet manęs neapkausi. Aš tiesiog noriu tą istoriją kada nors užrašyti, tiesą pasakė joris, nes nieko gudriau nesugalvojo. Bet tai kol kas paslaptis, o tu vienintelis labai daug žinai apie baisuklį ir jo nebijai. Ar papasakosi man? Aš mėgstu paslaptis, mirkis, pamerkė joriui akį. Jeigu tikrai užrašysi, kaip sakai, tada klausyk. Jis pastatė iš galvas tajyti šalia kitų ir ėmė pasakoti. Viskas prasidėjo labai seniai. Dar tada, kai mūsų senoliai tik pradėjo ardyti tiltą per eglėsį. Senieji kukiai įsitikinė, kad baisuklį pas mus atsiuntė baltieji kukiai, keršydami už išardytą tiltą. Negali būti, nesusivaldęs paprieštaravo joris. Mirkis piktai pažvelgė jaunąjį kukį, tarsi sakydamas, jei nori, kad pasakočiau toliau, užsičiauk ir klausykis. Joris taip ir pasielgė, delnu užsidengė burną ir pastatė ausis. Toji pabaisa labai keista, vėl prabilo mirkis, jokie burtai jos neveikia. O į mūsų gyvenvietę baisuklis atsliūkina kiekvieną vidurvasarį, visada tą pačią naktį. Pirmiausiai išgirstam siaubingą staugimą, paskui aplink ima traškėti krūmai. Baisuklis stūgauja visą naktį. Anksčiau mūsiškiai slėpdavosi trobelėse. Keli drąsuoliai išėjo su pabaisa susigrumti, bet taip ir negrįžo, prapuolė. Senoliai nutarė, kad dingo tie, kurie dieną garsiai ištarė baisuklio vardą.
Štai kodėl niekas nenori apie jį tau pasakoti. Nuo tada, kai ėmėme rinktis miesto aikštėje, nedingo ne vienas kukis. Todėl, kad saugome paslaptį, todėl, kad saugome vienas kitą prie laužų. Tik tas staugimas ištisą naktį vis tiek įvaro tiek baimės, kad rytą saulė patekėjus visi džiaugiamės ir linksminamės 3 dienas. O tu pats matei baisuklį, pasidomėjo Joris. Kartą teko matyti, iš didžiai atstatė krūtinę Mirkis. Tai keistas, vikrus padaras, 3, o gal net 4 kartus aukštesnis už bet kurį kukį. Jo akis švyti tamsoje, o smailos atsikišusios ausys girdi net menkiausią garsą. Todėl pagauti jį labai sunku. Joris pabandė įsivaizduoti Mirkio nupasakotą padarą ir net šiurpas nugarą perbėgo. Tačiau tai nebuvo baimės šiurpas, priešingai. Baltasis kukis panoro kuo greičiau pat savo akimis pamatyti baisuklį. Todėl ilgai nesvarstęs paklausė medžiotojo. Gal galėčiau padėti tau sumedžioti baisuklį? Toks prašymas buvo neįprastas, todėl nieko keisto, kad Mirkis jį išgirdęs sutriko. Nori drauge medžioti baisuklį? Negi negirdėjai, ką tau ką tik pasakojau. Girdėjau, todėl ir noriu tau padėti. Mirkis ilgai dvejojo suraukęs kaktą, bet galiausiai sutiko paimti Jorį į medžioklę. Tačiau pirmiausia reikėjo rimtai pasiruošti. Patyręs medžiotojas papasakojo Joriui apie visus dieną paspęstus spąstus, kad šis naktį juos neįkliūtų. Taip pat pamokė Jorį naudotis ietimi ir tinklu, o svarbiausia prigrasė visada jo klausyti ir daryti tik tai tą, ką Mirkis liepsęs. Jaunajam kukiui tai nelabai patiko. Vos pradėjus temti, Joris su Mirkiu įsiropštė į stebėjimo bokštelį, specialiai tą progą surestą už miestelio ribos ir ėmė laukti baisuklio. Bokštelis stovėjo ant kalvos ir Joris gerai matė visą kukių gyvenvietę. Laikas linko lietai, laukti buvo nuobodu. Matydamas, kaip gražiai liepsnoja laužai aplink aikštę, Joris jau ėmė gailėtis, kad pasiūlė medžioti, nes aikštėje buvo daug linksmiau. Tačiau staiga visas nuobodulys išgaravo, matolumoje pasigirdo baisus staugimas, lyg kas būtų pūtęs didelį ragą. Mirkio papasakota istorija dabar jau neatrodė kaip žaidimas. Tai buvo tikra. Baisukliui kas kartu žiaumojus, smalsuolį kūkį vis labiau kaustė baimė. Na kai tu ten neišsigandai? Pašnipždomis paklausė Mirkis. Ne, viskas gerai, sumelavo Joris. Gerą valandą jie tykojo pabaisos, klausydamiesi šiurpą keliančio staugimo, kuris atrodė sklinta iš visų pusių vienu metu. Netikėtai staugimas nutilo ir dėl to pasidarė dar baugiau. Abu kukiai bijojo net kvėpuoti, kad jų neišgirstų paslaptingoji būtybė. Pirmasis įsidrasino Mirkis. Kodėl jis nutilo? Labai keista, ištarė tyliai. Paprastai staugimas nesiliauja iki pat aušros. Gal baisuklis į tavo spastus bus įkliuvęs? Pašnipdomis tardamas žodžius, kad neišgirstų siaubūnas, paklausė Joris. Gera mintis, reikia patikrinti. Ropškime žemėn, aš eisiu kairien palei tvorą, o tu dešinien. Susitiksi manoje miestelio pusėje. Jei kas, garsiai rėk, kad žinočiau, kur tamsoje tavęs ieškoti. Joris linktelėjo ir bičiuliai tylutėliai nulipo žemėn. Tvirtai suspaudė rankose po ietį ir kiekvienas ėmė tykinti priešingon pusėn. Tamsoje kukiai matydavo gana gerai, todėl Joris nesunkiai aptiko dar dieną Mirkio paspęstas žabangus. Pirmieji žabangai buvo tušti, taip pat ir antrieji, ir tretieji. Pasiekęs 4, Joris jau jautėsi daug drąsesnis. Jam netgi ėmė atrodyti, kad jokios pabaisos nėra, kad tai tik stūgaudamas vėjas kaitina vaizduotę. Tačiau vėjo tą naktį nebuvo, štai kur bėda. Slinkdamas tamsoje prie 5 spastų, Joris išgirdo traškėsi, lyg kas eitų, ir sustojęs įsiklausė. Su Mirkiu jiedu turėjo susitikti už 6 spastų. Gal bičiulis greičiau apsisuko ir jau laukia manęs?
Dinktelėjo Joriui ir jis tyliai riktelėjo. Mirki, čia tu? Ne, čia aš. Sudideno balsas Joriui už nugaros. Kukis vos nenualpo iš baimės. Kas tu? Išlemeno guždamasis. Baisuklis. Kukiu ėmė tirtėti kojos, jėgos visai apleido. Bet padaras nieko blogo nedarė ir Joris vargais negalais prisivertė atsigręžti. Ir pamatė labai aukštą, juodą kaip anglis padarą, tamsoje šviečiančiomis akimis. Jų ausys buvo atsikišusios kaip šikšnosparnio sparnai ir daug didesnis už galvą. Ilga nosis panaši platėjančią dūdelę. Pilna smailų dantų, burna draugiškai šypsojusi. Baisuklis iš tiesų atrodė baisus, bet ne toks siaubūnas, kokį buvo nupiešusi Jorio vaizduotė. Be to, draugiškai šypsojosi, todėl Kukis liovėsi drebėjęs. Iš kur atėjai, paklausė. Daugiau nieko doro nesugalvoju, o tylėti buvo nemandagu. Iš salos, nori atsakė baisuklis ir pritupė, kad kalbėtis būtų patogiau. Iš salos nusistebėjo Kukis, eglėsyje nėra jokių salų. Užtat ežere yra. Eglėsys įteka į ežerą, į durputį, o jo viduryje yra didelė sala. Žmonės ją vadina laumių žemė, o aš savo namais. O tu tikrai pabaisa? Pagaliau uždryso užduoti svarbiausią klausimą Joris. Aš? Pabaisa? Nustebo baisuklis. Baik juokus, aš esu ežerūnas. Taikus ir gera širdis. Gyvenu saloje ramiai, atsiskyręs nuo visų, gaudau žuvis, verdu arbatą ir pagelbsiu keliauninkams, drąsiems svajotojams. Kai pasidaro nuobodu, einu ieškoti tų, kurių širdise gyvena nuotykių dvasia ir padedu jiems įgyvendinti svajones. Dėl to ir iš šios kraštus kasmet užsuku, bet jau daugelį metų nejaučiu nei vienos nuotykių ieškotojo dvasios. Kadaise keletą kukių įkalbėjau iškeliauti, tačiau paskui visi ėmė vengti manęs, nebenori netgi pasišnekėti. Pasišnekėk su manim, pasiūlė Joris, aš labai noriu keliauti. Žinau, kad nori, nusišypsojo ežerūnas, baisuklis, net jei pats dar nesi tuo tikras. Joris susimastė, jis labai troško pakeliauti, bet buvo pažadėjęs noriu grįžti ir apsikeisti vietomis. O kukė juk nelaužo duoto žodžio. Kur tie kukiai, kurie buvo susitikę su tavim? Kodėl ne vienas namo negrįžo? Paklausė Tėjūno. Pasaulis yra didelis, ežerūnas keistelėjo rankomis. Aš palydžiu tik kelionės pradžioje. O kur kelionės pabaiga, niekas nežino. Ir mane palydėtum susidomėjo Joris. Žinoma. Et kaip gaila, kad negaliu iškeliauti to jau pat. Turiu grįžti pas draugą. Gal galėtum atkeliauti rudenį? Galiu ir rudenį, noriai sutiko ežerūnas baisuklis. O jei sugalvosi leistis į kelionę anksčiau, sėsk į valtį ir plauk upeliu pasroviui iki pat ežero. Ten pamatysi salą, kurioje gyvenu. O dabar lik sveikas, man metas namo. Palauk, sulaikė jį Joris. Prieš išeidamas pasaky, kodėl stūkauji ir visus gazdini. O kaip kitaip pajusiu nuotykių ieškotojo dvasę? Kaip manai, kaip aš tave aptikau? Tu juk nepabūgai mano stūgavimu. Vadinasi, tavyje gyva nuotykių dvasė. Tai ištaręs baisuklis apsisuko ir pranyko tamsoje. Kaip gerai, kad sugalvojau apsikeisti su noriu vietomis, galvojo Joris. Čia tiek įdomybių, o pas mus ežerūnai nesilanko. Jei nenoras keliauti, daug įdomybių būčiau pražiopsojęs. Laimingas kukis stovėjo užsisvajojęs ir nė nepajuto, kaip prie jo prisėlino mirkis. Ei, ko čia stypsai? Aš jau įsigandęs buvau, kad pabaisa tave sučiupo. Mirkio užkluptas Joris krūptelėjo, bet pamatęs kukį tik numojo ranką ir išdidžiai atsakė. Sučiupo, bet paleido. Ką? Negali būti, nepatikėjo mirkis, nemeluoji? Galiu prisiekti, patikino Joris, aš jį nugalėjau, eime, paragino namo netekusi medžiotoje. Pasakysime kitiems, kad nebereikia bijoti baisuklio. Kelionė turėklais.
Štai ir baigėsi keiščiausia savaitė mano gyvenime. Galvoja mėlynasis kukis Noris, sėdėdamas eglės pakrantėje, toje pat vietoje, kur lygiai prieš 7 dienas jiedu su Joriu apsikeitė vietomis. Jis nė nesitikėjo, kad taip pat patiks pas baltuosius kukius, o ypač Joriu sukurtos istorijos. Tik kur tas Joris? Jau prieš gerą valandą turėjo pasirodyti. Gal kas nutiko? O gal jam taip patiko būti manimi, kad nebenori atsikeisti? Ne, manimi būti nuobodu, mintyse atsiduso Noris ir pasirėmęs smakrais įstebeilijo į kitą upelio pusę laukdamas, kada pagaliau pasirodys Joris. Tačiau jau ir saulė ėmė leistis, o draugo vis nebuvo. Noris sunerimo. O gal jo bičiulis baltasis kukis pakliuvo į bėdą? Gal Joriui nepavyko apsimesti Noriu? Pašokęs Noris ėmė vaikštinėti paakiu pirmin atgal. Jis taiga prisiminė baisuklių naktį. Baltieji kukiai nieko apie baisuklių nežinojo, o štai jo gentainiai šios nakties labai bijojo. Ar tik nebus baisuklis įsivedęs Jorio? Svarstė Noris. Tai būtų nelaimė. Ir jam, ir man, nes Jorio valtis juk liko kitoje upelio pusėje. Kaip aš namo pasigausiu? Sulaukęs, kol visiškai sutems ir nutaręs, kad draugas jau nepasirodys, Noris pasuko atgal į baltųjų kukių gyvenvietę. Eidamas vis svarstė, ką daryti. Jam patiko pas baltuosius kukius, bet ir savo tėvynainių ilgėjusi. Be to, nusibodo apsimetinėti kitų kukių. Prie Jorio namelio jo laukė su nerimės lazdis. Kur galbas teisi užsipuolė? Turgaus dieną praleidai. Kiti tavęs pasigėdo. Aš pasakiau, kad išėjai uogauti, bet jie manim nepatikėjo. Aš pririnkau uogų, kiek spėjau. Štai čiuk maišiuką ir ėmė pas kitus. Gal jie pamatė uogas patikės manimi? Po geraširdžio draugo priekaištų Noriui prapuolė noras toliau meluoti. Todėl pakeliu į miestelį ėmė ir išklojo visą tiesą apie save ir Jorę. Lazdis ne iš karto patikėjo tą istoriją. Jam atrodė neįtikėtina, kad baltasis kukis visą savaitę galėjo gyventi tarp piktų mėlynųjų kukių. Ir kad Joris, kurį jis gerai pažįsta, iš tiesų yra Noris. Lazdis pamanė, kad jo bičiulis pokštauja. Noris ir vienaip įtikinėjo, ir kitaip, bet Lazdis tik juokėsi. Laimiai tuo metu pasirodė Pilė. Ja pamatęs Lazdis jau ketino sprukti, bet Noris jį patikino, kad prunkšti nepavojinga. Kai Lazdis pagaliau suvokė tiesą, jis rimtai sunerimo dėl geriausio draugo Jorio, kuris vis dar buvo pas mėlynuosius kukius. Ar tik taviškiai nebus jam ką blogo padarė, ėmė jaudintis jis. Nesuprantu, kaip galėjau nepastebėti, kad tu ne Joris. Matyt, netikės esu draugas, jeigu Joris nieko man nepasakojo nei apie kelionę, nei apie mainus. Mainų mes neplanavom, taip nutiko netyčia, ėmė teisintis Noris, o mano gentainiai tokie pat kaip tavieji. Ką padarytų taviškiai, jei sužinotų, kad aš mėlynasis kukis? Nežinau, patraukęs pečiais prisipažino Lazdis, turbūt išsiųstų tave namo. O žinai, gal vertėtų tave įduoti? Gal tai vienintelis būdas susigražinti Jorį? Jei taviškiai jį laiko sugavę, galėtume jį tave išmainyti, pasvarstė garsiai. Tokia mintis Noriu visai nepatiko, todėl paprieštaravo. Tai tu ne tik mane įduosi, bet ir Jorį išduosi, juk mes nežinome, kas jam iš tiesų nutiko. Gal maniškiai čia nieko dėti? Nežinome, bet ir sužinoti negalime. Dėl tai vienintelis būdas patikrinti. Ne vienintelis, įsiterpė kukių ginčio Pilė. Aš galiu nuskristi į kitą upelio pusę ir pasidairyti. Tu elgis kaip nori. O aš pas mėlynuosius kukius kojos nekelsiu, pareiškė Lazdis. Tik ir trūko, kad ir mane į pinkles įviliotumėte. Ką aš žinau, gal abu susimokėte ir taip Jorį apgavote. Jis nepatenkitas, nužvelgė Norį ir prunkštė. O gal man plaustą susireskit, susimastė Noris. Juk yra tiltas, priminė prunkštė. Tiltas smarkiai apgadintas, vien turėklai ir kolai liko. Negi pamiršai, pasakė Lazdis.
o ir sargybiniai saugo į dieną naktį. Ir abiejose tilto pusėse atsiduso Noris, pritardamas Lazdžiui. Sargybinius palikite man, neatlyžo Pilė. Galiausiai visi trys sutarė, kad šioje tilto pusėje Pilė su Lazdžiu nukreips sargybos dėmesį, o Noris tuo metu pamėgins tiltų turėklais nusigauti į kitą upelio pusę pas saviškius. Tada atskris vikrioji Prunkštė ir padės jam prasmukti pro mėlynųjų kukių sargybinius. Jeigu Lazdis Noriai sutiko pasilikti šioje pusėje, sutarė, kad jeigu po dienos nebus jokių žinių iš draugų, jis viską papasakos saviškiams baltiesiems kukiams. Planas draugams atrodė nepriekaištingas, todėl ryštingai nusiteikė patraukė prie tilto. Saulė jau buvo nusileidusi, nuo upės kilo rūkas. Tai buvo puiki priedanga, tik bėda, kad planuoti visada lengviau nei planus įgyvendinti. Pirma kliūtis, su kuria susidūrė draugai, buvo ta, kad tuo metu kaip tik keitėsi sargyba ir vietoj dviejų tilto sergytojų šiapus upelio supiojosi keturi. Bičiuliai nusprendė pasislėpę palaukti, kol sargybiniai apsikeis. Tupėdami už žolių kupsto, jie nugirdo sargybinių pokalbį. Šiandien būkite budrus, nes anoje upelio pusėje kažkoks sujudimas. Visą popietę mėlynieji šūkauja. Matyt, kas nors pas juos ten nutiko. O gal mus keikė, gal neišauklėtų sargybinius prie tilto pastatė. Bet kokiu atveju, stebėkite akylai, negali žinoti, ką tie mėlynieji sugalvos. Ką tik atėję du sargybiniai kukiai atidžiai klausėsi bičiulio ir linksėjo pritardami. Ech, žlugo jūsų planas prasmukti netikėtai, išsigandęs pareiškė Lazdis. Nusiramink, juk dar nepabandėme, ramino jį Prunkštė. Pamatysi, viskas bus paprasčiau nei atrodo. Tau te reikia užkalbinti sargybinius, visą kitą aš padarysiu. Kai prie tilto liko du sargybiniai, Lazdis nenoriai užlindo už žolės kuokšto ir nupėdino prie jų. Tačiau prie jas nesumojo, ką sakyti. Taip ir stovėjo įbestas, nei pirmin, nei atgal, kol galiausiai jį pastebėjo vienas iš sargų ir sušuko. Ei, kas tu toks? Tai aš, Lazdis, atnešiau jums uogų, atitokęs pasakė Pūkis. Oho, apsidžiaugė sargybinis, pagaliau kažkas mūsų darbą įvertino. Dėkui, dėkui, atsišaukė kitas sargas, bet vis tiek naktimis geriau prie tilto nesiartim. Supras, mes čia nepoilsiaujame, nervai temti, per klaidą dar ir nusmeikti galime. Taip, taip, pritarė kitas sargybinis, godžiai kimšdamas Lazdžio paduotas uogas. Šiąnakt dar ir rūkas labai tirštas, galim ir net pažinti, tad geriau dienos metu mus lankyk, o už uogas nuoširdus dėkui. Dienomis aš dirbu, laiko neturiu, kalbinu sargus kukis. Tariau savo užsuksiu naktį ir pasidomėsiu, kaip jums sekasi. Gal sakau ir man į sargybinius užsirašyti, rinkti uogas nuobodu, o jūs iškis darbas, tai jau tikrai svarbus. Vienas iš sargybinių ketino kažką atsakyti, bet staiga suspiegė ir ėmė raitytis, kikendamas ir šaukdamas, Prunkštės, Prunkštės. Kitas tilto sargas išmetė uogas ir išsigandęs atstatė ietį, tačiau vikrioji Pilė ėmė kutenti ir jį. Prunkštė vikriai lyg blusa šokinėjo nuo vieno sargybinio ant kito, o tuo metu Noris niekino nepastebėtas, užšoko ant tilto turėklo ir ėmė slinkti į kitą upelio pusę. Jis lėpė rūkas ir nakties tamsta, tačiau derėjo būti atsargiam, nepaslysti. Netai pastačius koja, kaip tad judėjo labai lėtai. Vos Prunkštė liovėsi kutenti sargybinius, šie išsyk pastebėjo kažką judant tilto turėklų. Nutarė, kad tai mėlynųjų kukių ataka, griebėsi iečių. Tu skoski miestelį pranešti, kad mėlynieji mus puola. Vienas iš sargybinių paliepė Lazdžiui, o mes pabandysime juos sulaikyti. Išsigandęs kukis stovėjo sutrikęs, nenumanydamas, ką daryti, padėti draugui ir taip įsiduoti, ar bėgti kviesti pagalbos. Lazdė išjudino Pilė, įgnybo jam iš šono ir sušuko, nagi maršį pagalbą noriui. Atitokęs kukis nuskuodė paskui Prunkštė prie tilto, kur sargybiniai jau ruošėsi sviesti ietis Norio pusėn.
Viena iš jų pilė toj pat vėl ėmė kutenti, o lazdė susirėmė su kitu. Abu ėmė ritinėti žolėje. Netikėtai saviškių užkluptas sargybinis pametė ietį, užtat grūmėsi negailėdamas jėgų. Išdavika, šaukė tilto sargas, bet lazdžiai tai buvo nemotais. Jis jau negalvojo, ką daro. Dabar jiems svarbiausia buvo išgelbėti nori. Nuritinės priešininkai purvynė, kukis pašoko ant kojų ir puolė prie tilto, kur pilė puikiai tvarkėsi su kitu sargybiniu. Daug negalvodamas striktelėjo ant turėklų ir paknopstom pasileido paskui nori, nes šioje upelio pusėje likti po peštynių pabijojo. Žinojo, kad sargybiniai jį įduos ir nežinia, kokia bausmė lauks už išdavystę. Vargu ar kas patikės jo pasakojimu apie jorį, kuris iš tikrųjų yra noris. Baimė ginė lasdį greičiau nei mėlyną į kukį, ir jis netruko jį pasivyti. Ei, greičiau judė, kol sargybinė jėtimis neapmėtė, riktelėjo draugai. Pamatęs lasdį noris nustebo, bet nieko neatsakė, tik pridėjo pirštą prie lūpų ir sušnypštė. Ša! Dar kelios minutės ir abu jie atsidurs mėlynųjų pusėje, o ten jų taip pat laukia sargyba. Aš eisiu pirmas, pašnipštom ištarė noris, gal jie mane pažins, taip nukreipsi jų dėmesį. Tai būk atsargus, tarstelėjo lazdis. Ta pačia minutė kitoje upelio pusėje pasikirdo šūksniai ir aikčiaimai. Taip pilė šokdino ir kuteno mėlynuosius sargybinius. Jie taip ir nepastebėjo, kad pro šalį praskuodė du šešėliai. Sargai tik juokėsi, kad prunkštė pagaliau liovėsi juos kutenusi. Ir sutarė niekam nepasakoti, kas nutiko, nes buvo gėda prisipažinti. Taip noris pagaliau pasiekė tėviškę, kurioje augo ir visus gerai pažinojo. Liko tik įsiaiškinti, kas atsitiko Joriui. Nuotykis prasideda. Noris, lydimas lazdžio, patraukė į savo trobelę, tikėdamas ten rasti jorį. Tačiau namelis stovėjo tuščias. Bičiulė ėmė tartis, ką daryti ir kur ieškoti dingusio kukio. Noris tuo metu dairėsi po namus, ieškojo bent kokios užuominos, kurį išduotų, kas galėjo nutikti joriui. Pastebėjęs kelis ritinėlius lentynoje prie lovos, išvyniojęs, perskaitė keletą eilučių ir suprato, kad tai jorio parašytos naujos istorijos. Tačiau juose nieko nebuvo užsimenama apie kelionę ar galimas draugo dingimo priežastis. Staiga gatvėje pasigirdo triukšmas, tarsi kažkas akmenis mėtytų į namo sieną. Noris ir lazdis ištempė ausis. Vienas stiprus smūgis, antras, trečias. Kas čia vyksta? Koks akiplėša greuna namelį? Neapsikentęs noris išpuolė laukan. Pasirodo, tas akiplėša geriausias jo draugas Būris. Išvydęs nori, draugas taip nustebo, kad net akmenį paleido iš rankos ir tas bumptelėjo jam tiesiai ant kojos. Tu? Kas per monai? Juk ką tik buvai patupdytas už grotų? Nusistebėjo Būris. Ką čia kalbi, kokios grotos? Nesuprato noris. Pas mus nėra jokių grotų. Dabar jau yra. Ir tu dėl to kaltas. Kaip? Kodėl? Negi pats nepameni. O gal man vaidenasi? Ir aš kalbuosi ne su tavim? Atšovė Būris. Taip, taip, mes vaiduokliai. Nusiekė iš kažkur atlėkusi pilė. Būris pirmą kartą pamatė gyvą prunkštę, todėl nustebo dar labiau. Iš tos nuostabos jau ketino sprukti, bet noris paskutinę akimirką sučiupo kukį už rankos. Ne, paleisk mane, gelbėkit, muistydamas sėmė šaukti Būris. Noris delnu užspaudė jam burną ir laikė tol, kol bičiulis apsiramino. Būri, čia tikrai aš, noris, ramino bičiulį, mūdų jų draugai. Ir pritildęs balsą paklausė, sakyk, ar galiu tavim pasitikėti? Sutrikęs Būris nieko neatsakė, tik linktelėjo. Noris pamojo jam ir pilė eiti į namelį. Kai visi sugužėjo vidun, Būris buvo supažindintas su lazdžiu, pasodintas ant kėdės ir turėjo išklausyti istoriją apie tai, kas nutiko noriui baltųjų kukių gyvenvietėje.
Paskui Noris paprašė bičiulių papasakoti apie Jorį. Ir štai ką sužinojo. Joriui apsimetusiam Noriu, paskelbus, kad nugalėjo baisuklį, niekas nenorėjo jo patikėti. O medžiotojas Mirkis dar ir melagiu išvadino. Negana to, pareiškė, kad kukis užtraukė kitiems nelaimę ir dabar baisuklis ateis jau ne vienas. Siaubingai persigandę keli kukiai sučiupo Jorį, o kiti, irgi drebėdami iš baimės, aikštės viduryje surentė medinį narvą. Dabar jame laiko Jorį, kurio laukia teismas. Mėlynieji kukiai dar niekada nebuvo šaukę teismo. Tad visi susiginčijo, kaip tai turi būti daroma. Ir ginčijas iki šiol, o vargšas Joris tuo metu sėdė uždarytas. Išklausę būrį draugai nusprendė, kuo skubiau išlaisinti Jorį. Artėjo aušra ir visi kukiai ramiai mėgojo savo nameliuose. Todėl bičiulė į aikštę nusigavo, niekino nepastebėti. Noris prisėlino prie narvo, kuriame buvo įkalintas Joris ir pažadino jį tyliai kuždėdamas. Sveikas, Jori, čia aš Noris, atėjome tavęs išlaisvinti. Užsimiegojęs Joris, nustebęs pastrynė akis, o pamatęs, kas jį kalbina, netėmė šokinėti iš džiaugsmų. Pagaliau, styliau subarė į lazdys, miestelį prižadinsi taip priekaudamas. Ir tu čia, dar labiau apsidžiaugė Joris, nagi greičiau užtraukite mane iš šito narvo, nes mėlynieji kukiai tikriausiai dar kokį mėnesį ginčysis, kaip mane teisti, o teis tikriausiai visus metus iki kitos baisuklio nakties. Lazdys supilė apie baisuklio naktį, sužinojo tik iš būrio pasakojimų, todėl nelabai suprato, kas vyksta. Pamatęs, kad tie du sutriko, Joris tik numojo ranką. Vėliau papasakosiu, dabar greičiau išlaisvinkit mane. Tačiau ištraukti Jorį iš narvo pasirodė ne taip paprasta, nes narvas buvo įgudusių meistrų pastatytas, didelis ir sunkus, su burtažodžiu užraktu. Tik dėl šios priežasties mėlynieji kukiai nepastatė prie narvo sargybos. Manė, kad Joris niekur nedings. Laimei, pilės dėka draugams pavyko aptikti narvo viršuje spragą. Medinės grotos toje vietoje buvo netvirtai surištos. Rungštė jas netruko atrišti, bet aukšto narvo viršaus Joris niekaip negalėjo be pagalbos pasiekti. Tad Noriui teko skuosti į namus virvės atnešti. Tikra laimė, kad mėlynieji kukiai išvargę nuo ginčių kietai miegojo. Kitaip Joriui padedamam bičiuliu vargu ar būtų pavykę pabėgti. Išlaisvintas Joris poli klausinėti, kaip draugai pateko šio nupelio pusėn. Bet jau švito ir laiko plepalams nebuvo. Reikėjo greitai nuspręsti, kaip elgtis toliau. Jeigu dabar mūtų apsikeisime vietomis, gentainė vis tiek uždarys mane į narvą ir nuteis, ėmė svarstyti Noris. Pas mus taip pat grįžti negalime, pasakė Lazdis. Baltieji kukiai nesupras mūsų naktinio žygio per tiltą ir taip pat gali surengti teismą. Tai ką darysime su nerimo būris? Tu gali likti čia ir gyventi kaip gyvenęs, pasiūlė išėti Joris. Tik niekam nepasakau, kas šiąnakt nutiko, o kitiems turiu pasiūlymą. Keliaukime ieškoti nuotykių. Vėl tu su tomis savo istorijomis piktelėjo Lazdis. O kodėl ne? Grįžti namo negalime, tai kas mums lieka? Keliaukime pas baisuklį, o nuo ten jis mums kelią parodys. Grįšim tik tada, kai kukiai nurims ir patikės mumis, kad baisuklio nereikia bijoti. Gal mums net pavyktų baltųjų ir mėlynųjų šeimyną sutaikyti? Tu tikrai nugalėjai baisuklį? Nustebęs paklausė Noris. Nugalėjau, tik ne baisuklį, o savo baimę. Baisuklis iš tikrųjų yra žerūnas, geraširdis ir draugiškas. Jis pats mane į kelionę kvietė. Likau čia vien todėl, kad buvau tau pažadėjęs atsikeisti. Saulei patekėjus visi nutarė, kad Noriu, Joriu ir Valšiui miestelėje likti negalima, kad bent jau kuriam laikui, kol viskas nurims, reikia kur nors pasislėpti. Keliaukime iki valties, pasiūlė Joris, o ten kas norės, galės plaukti su manimi, o jei ne, perkelsiu į kitą krantą.
Geresnių pasiūlymų neatsirado, tad bičiuliai slapstydamiesi namelių šešėliuose, niekinu nepastebėti, išėjo iš gyvenvietės. Gerai, aš keliausiu su tavimi, Jori. Galiausiai pasiryžo Noris, pamatęs valtį. Tavo istorijos mane įkvėpė pasiblaškyti po pasaulį. Kokios dar istorijos susidomėjo Lazdis? Joris greitai papasakojo jam, kad rašo istorijas apie išgalvotas keliones, bet svajojo parašyti vieną tikrą istoriją, kurioje pats būtų dalyvavęs. Tada ir aš keliausiu su jumis, apsisprendė Lazdis. Visada norėjau patekti į kokią nors istoriją. Kad kiti kukiai man pavydėtų, ha-ha-ha. Aš negaliu keliauti, nemoku plaukti, prisipažino Buris, labai bijau vandens, bijau nuskesti. O aš mielai prisidėsiu, sučiauškėjo Pilė. Iki šiol maniau, kad kukiai baisiai nuobodus. Na, kol nesusipažinau su jumis. Ir vietos valtyje man daug nereikia. Tik pažadėkite saugoti, nes ir aš plaukti nemoku. Ei, Buri, lauk mūsų grįžtančių, pasakė Noris, šiltai papindamas draugą. O jei negrįšime, papasako kitiems apie tris drąsius pukius ir prunkštę, iškeliausius ieškoti nuotykių. Keturi bičiuliai sulipo į valtį, Buris nustūmė ją nuo kranto, pamojavo draugams ir nupeidino į bundantį miestelį, o upelio vanduo pasičiupo valtį ir ėmė nešti pasroviui. Draugams liko tik vairuoti, kad valtelė kur neatsitrenktų ir nenuskestų. Štai tai trys pukiai ir prunkštė leidosi į didžiąją kelionę. Ačiū, kad klausėtės ir iki kitų susiklausimų.